Tos rungtynėse Ramūno Šiškausko nebus ir tai yra dar vienas smūgis į paširdžius Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams, kurie ir šiaip būtent tarpusavio dvikovoje su Kauno Žalgiriu nėra laikomi favoritais, nors pirmosios rungtynės taip pat buvo lygiai tokios pat, iš ankstinės nuostatos buvo tos, jog Kauno Žalgiris lyg ir yra stipresnis, tačiau kauniečiams kaip reikiant reikėjo paplušėti, siekiant įrodyti savo pranašumą ir tame susitikime jie iškovojo pergalę tik tai rungtynių pabaigoje 77-73. Šiandien Vilniaus Lietuvos ryto komanda be abejo yra kupina ambicijų atsirevanšuoti, juolab tai padaryti savo žiūrovų akivaizdoje. Na ir dar vienas dalykas yra tas, kad pralaimėję šios nuo rungtynės vilniečiai praktiškai atsisveikintų su šansais užimti pirmąją vietą reguliariajame čempionate ir taip gauti namų aikštės pranašumą prieš atkrintamąsias varžybas. Nors aišku, dar galbūt taip toli niekas negalvoja, dabar visų pirmiausia ir visų svarbiausia komandoms sėkmingai pradėti štai šį susitikimą, o jį ekipos pradėjo tokios sudėties. Vilniaus Lietuvos rytas atkovojęs pirmąjį kamuolį, Andrius Ležas pirmasis metimas netikus, taip pat aikštelėje Dikis Simkinsas, Aronas Lukasas, Robertas Jeftokas ir Mindaugas Lukauskis, o tuo tarpu kauniečių komandoje sėkmingai rungtynės pradeda Dainius Šalenga įspūdingų dėjimų iš viršaus, kartu su juo puikiai sužaidęs rungtynės su Maskvos CSKA Giedrius Gustas, Arvidas Sabonis, Edas Kota ir Artūras Jeftokas. Štai toks kauniečių komandos penketas, jame nėra Tanoka Bertas. Gražiai gauna kamuolį dabar Aronas Lukasas, ditaškai ir pražanga, jeigu nekrystų Giedriui Gustui. Rezultatas lygus, patenkintas paskutiniuoju sužaistu savo auklėtinių žaidimų Arūnas, tai yra Jonas Kazlauskas, taip Giedrius Gusas kepštilėjo, tačiau ne pernelyg stipriai ir to nepakako norint sustabdyti Arūną Lukasą, kuris pastaruoju metu yra savotiškas Vilniaus Lietuvos ryto komandos variklis. Robertas Jeftokas atkovoja kamuolį, tačiau čia pat jį praranda Dainius Šalenga ir dabar jau Žalgirio komandos atsakymas. Žalgiriečiai nespėjo net pasitreniruoti, jie vakar tik grįžo iš Maskvos ir viską, ką jis spėjo padaryti, tai yra išsimiegoti, o šiandien jau jų laukia kelionė į Vilnių. Taigi šia prasme vilniečių padėtis yra bent šiek tiek geresnė, tačiau apie komandos šią savaitę Europoje patyrė pralaimėjimus. Vilniečiai antradienį pralaimėjo Sopoto Prokom Trefl komandai, pralaimėjo tik 13 taškų skirtumų, tačiau tos rungtynės buvo pačios nesėkmingiausios šį sezoną ir Jonas Kazlauskas tai pripažino iš karto po rungtynių vykusioje spaudos konferencijoje. Ir tai buvo pralaimėjimas, kuris nustūmė į antrąjį vietą Vilniaus Lietuvos ryto komandą UleB taurės varžybose. Tuo tarpu Maskvos CSKA įveikė Kauno Žalgirį rezultatu 80-71 ir kauniečiai taip pat kol kas nesugebėjo pateikti dovanos savo kolegai Arvidui Saboniui. Ir aišku, jie pamėgins tai padaryti dabar. Štai čia Vilniaus Lietuvos ryto arenoje taip sėkmingai užbaigdami 2003 metus šios rungtynės yra paskutinysis jų akordas. Keletą kamuolių iš eilės pavyko nusimti Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams. Ir Lukas Lukauskis netaiklus tolimas metimas. Na, suprantama, jog šiandien vilniečiai turės išnaudoti savo snaiperius. Paisant to, jog jų gretose nėra ir Ramūno Šiškausko, nors pirmose rungtynėse galima pasakyti, jog tiek Dikis Simkinsas, tiek Artūras Jeftokas pakankamai neblogai sukovojo su Arvidu Saboniu ir su Tanoka Berdu. Dvi sekundės ataka ir jau reikia mesti ir meta labai sudėtingai, tačiau nepataiko. Edas Kota 4-2 apsigina Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai, 2 minutės ir 20 sekundžių prabėgo šios nuo rungtynių pirmajame kelnyje. Matau, kad įtampa ir tai, kad vis dėlto, kad ir ką bekalbėtų, šitas mačas nėra eilinis, jaučiasi šiandien nuo pat rungtynių pradžios. Aronas Lukasas sužingsniuoja. Sužingsniuoja. Ne, pražanga, pražanga. Dainiui Šalingai, pirmoji jam pražanga šiandien ir tai jau trečioji komandinė Žalgirio pražanga šios dienos rungtynėse. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai kol kas taisyklių dar nėra pažeidę. Mindaugas Lukauskis, na, dabar ir kitiems Vilniaus Lietuvos ryto žaidėjams teks parodyti, ką gali. Nuolat, kad didžiausias nuostolis yra tai, jog negali rungtyniauti Ramūnas Šiškauskas. Na, o dabar pirmoji yra pasitinkamas Artūro Jeftoko. Štai šis veiksmas gynyboje neleidęs broliui pabaigti šios atakos sėkmingai ir galbūt netgi labai efektingai. Dabar jau Robertui Jeftokui tenka pamėginti laimę nuo baudų metimo linijos. Pirmasis metimas taiklus. Robertas Jeftokas šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje kol kas trečias pagal rezultatyvumą savo komandoje. Baudas meta, kaip visada, nelabai užtikrinta iš 62
taiklumu. Ir dabar pataiko tik tai vieną metimą iš dviejų, 4-3. Sužaidus beveik 3 minutės šios dienos rungtynėse, Žalgirio komanda priekyje. Edas Kota pradeda jų ataką ir kol kas nedaug judesio puolime. Toks statiškas žaidimas. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams pavyksta išgaudyti Žalgirio komandos žaidėjus. Štai dabar Arvydas Sabonis tik atsitraukęs nuo krepšio gauna kamuolį. Netaiklus metimas iš toli, tačiau nuo Vilniaus Lietuvos ryto komandos žaidėjo rankos dabar kamuolys palieka aikštę ir naujas laikas. Iš toli metą dabar Dainius Šalinga ir jo metimas netaiklus. Artūras Jevtokas atkovojo kamuolį. Giedrius Gustas sėkmingai siuntęs vieną tritaškį po kitaimas po CSKA komandos krepšio. Šiandien pradėjo rungtynės startinėme penkete. Ir dabar du taškus pelno Edas Kotas. 6-3. Sužaidus 3 minutės ir 25 sekundės pirmajame rungtynių kelnyje. Vakar Lietuvos krepšinio lygoje įvyko 3 susitikimai. Na, sunku pasakyti, ar jie tikrai baigėsi netikėtai, tačiau skirtumai iš tikrųjų yra netikėti. Alitaus Alita 81-59 sutriuškino Vilniaus Sakulus. Kauno topo centras Atletas 93-77 Panevėžio Aukštaitija, o Mažeikių Naftos krepšininkai sumindė Klaipėdos Neptūną. Net 101-68 sugriuvo vakar ir Vilniaus Sakalai, ir Klaipėdos Neptūnas. Nors atrodo, jog tose rungtynėse jėgų santykis anai tol nėra toks skirtingas. Tiesiog taip kartais nutinka ir Mažeikių Naftos komanda dabar vėl pakilo į ketvirtąją turnyrinės lentelės vietą, pasivijusi pagal pergalių skaičių Vilniaus Sakalus. Šiauliai 5, Alita kilstelėjo iki 6 pozicijos su 7 pergalėmis, Aukštaitija turi 6. Ir po to 2 komandos, Kėdainių Nevėžis ir Klaipėdos Neptūnas žengiančios atitinkamą 8 ir 9 vietoje po 5 pergalės. Ir Kauno topo centras Atletas vakar iškovojęs 3 pergalę vis dar turnyro lentelės dugne. O viršuje Kauno Žalgiris 17 pergalių ir pralaimėjimų grafoje 0. Vilniaus Lietuvos rytas pralaimėjo 2 kartus. Pirmąjį žalgiriečiams, pirmo rato varžybose spalio mėnesį Kauno sporto halėje. Antrai, kiek netikėtai, jie pralaimėjo Klaipėdoje, Klaipėdos Neptūnui. Ir tas pralaimėjimas dar labiau komplikuoja vilniečių padėtį. Kovoja dėl pirmosios vietos reguliariajame čempionate. Pražanga dabar, pražanga atrodo Mindaugui Lukauskiui, kuris kietokai dabar sustabdė Dainių Šalingą. 8-3, Žalgirio komandos pranašumas 5 taškai. Ir tai buvo antroji Vilniaus Lietuvos ryto komandinė pražanga šiame kelinyje. Kol kas jokių keitimų abiejose komandose. Dainius Šalinga, ne pats sėkmingiausias mačas Dainiui buvo rungtynės Maskvoje. Arvydas Sabonis kieta ir kibi Vilniaus Lietuvos ryto komandos gynyba, tačiau dabar vėl viskas baigėsi pražangomis, nebuvo įskaitytas šis Edo Kotos metimas. Mindaugas Lukauskis antrą kartą išėlės, vien tik šios atakos metu užsidirbo pražangą. Ir netrukus Vilniaus Lietuvos ryto komandos gretose ruošiasi pasirodyti Tomas Delinkaitis. Arvydas Sabonis, Edas Kota, paprašo jo Arvydas nueiti link baudos aikštelės ir štai toks juvelyrinis perdavimas. Robertas Jevtokas sugeba blokuoti Arvydo Sabonio metimą. Taip, labai pradžiuginamas Vilniaus Lietuvos ryto komandos gerbėjus. Nu, o dabar aistros lėjasi ir toliau. Prasižengia Artūras Jevtokas, po to ant jo užkrenta Robertas Jevtokas. Štai tas epizodas jūsų ekranuose. Atsiprašo jaunesnysis brolis vyresnėje, o Arnas Lukas atstoja prie baudų metimo linijos. Kaip ten bebūtų, dabar visiems mintyje yra tas Roberto Jevtoko blokas Arvydui Saboniui. Pataiko pirmąjį baudos metimą Arnas Lukasas, 8-4. 5 minutės ir 20 sekundžių iki kelnio pabaigos. Ir antrasis baudos metimas taip pat taiklus. Kauno Žalgiris yra rezultatyviausia komanda Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną. 97 taškai, rytas įmeta 10 čia mažiau, tačiau vilniečiai yra geriausiai besiginanti ekipa. Pelno po leidžia varžovams mesti tik 61 tašką. Žalgiris leidžia mesti 12 daugiau, fantastiškai dabar žaidžia Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Aronas Lukasas pakabino kamuolį virš lanko ir Robertas Jevtokas kala kamuolį iš viršaus per Arvydo Sabonio rankas. Ir tuo metu yra skelbiama reklaminė minutės pertraukėlė, kuri kur kas labiau reikalinga dabar Kauno Žalgiris. Net ir pranoksta bent jau kol kas Arvydą Sabonį ir tos baimės, kuri šiek tiek kaustė Roberto Jevtoko veiksmus pirmajame mače, nėra. Iš pradžių blokas Arvydui po Sabonio krepšiu, po to įspūdingas dėjimas iš viršaus ir du taškai kartu su Arvydo Sabonio pražanga. Du taškai, kurie užvedė visus Vilniaus Lietuvos ryto komandos fanus ir nebijotinai ir pačią komandą. Vilniečių komandoje kol kas keitimų nėra.
Kauno Žalgirio ekipoje. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodė Miroslavas Berzis. Artūras Jeptokas netaiklus jo metimas. Ir vilniečiai išsaugo lygybę bent jau kol kas, bei turi šansą įsiveržti į priekį. Dikis Simkinas prieš Artūrą Jeptoką. Kieta jo gynyba ir netaiklus Dikis Simkinso metimas. 4 minutės ir 35 sekundės iki kelnio pabaigos. Edas Kota pradeda Žalgirio komandos ataką. Dainis Šalenga, prie pat jo Andrius Ledas. Kietai ir aktyviai mėgstantis gintis krepšininkas, kuris dabar nelabai nori sutikti su Antano Ramanausko sprendimu. Šiandien Antanas Ramanauskas įsijauja kartu su Tomu Jasevičiumi. Du arbitrai šiandien vadovauja mačiui, kuriame gali būti labai daug aistrų ir labai daug emocijų. Dainius Šalenga, gražus perdavimas Arvydui Saboniui ir pastarasis dabar bent jau iš dalies atsilygina Robertui Jeptokui. Du taškai, Žalgiris priekyje 10-8. Arvydo Sabonio sąskaitoje šiandien kol kas 4 taškai. Ir 2 taškų persvaro Žalgiris ir toliau išlaiko. Likus žaisti 4 minutės iki pirmo kėlinio pabaigos. Žingsniuoja Edas Kota, klaida, kuria vėlgi labai patenkinti ir vilniečių komandos gerbėjai, užtvindė čia Vilniaus Lietuvos ryto areną. Jonas Kazlauskas keičia žaidėjus, vietoj Andriaus Šležo pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodo Milinas Goljevičius. Na, jis atvažiavo čia ir iš karto buvo kalbama, jog tai yra vienas iš tų snaiperių, kurie turėtų neblogai padėti vilniečiams. Jo taškų vidurkis 8,5 šį sezoną, tačiau snaiperio vardą jis kol kas patvirtina, kadangi yra pirmas pagal tritaškių pataikymą Lietuvos krepšinio lygoje. Nepiknaudžiavo tritaškis, tačiau jau pataikė jų 15 iš 21, atkovojo kamuolį Edas Kota ir dar vienas Kauno Žalgirio komandos ampulis. Dainius Šalenga, Miroslavas Beričius, nesiryžo atiduoti kamuolį įkirtusiam Artūrui Jeptokui. Miroslavo Beričiaus metimas per iškeltas varžovo rankas netaiklus, tačiau prie kamuolio pirmasis suskubęs Artūras Jeptokas tik tai dabar jį padovanoja savo komandos varžovams. Ir Milinas Goljevičius iš toli. Netaiklus metimas, kamuolys liečia po jo konstrukciją ir dar vienas keitimas dabar jau Kauno Žalgirio komandoje, kurioje vietoj Dainiaus Šalingos gerai pasidarbavusio šios dienos rungtynių pradžioje. Aikštelėje pasirodo Mindaugas Timinskas. Minutės ir 5 sekundės lieka iki kelnio pabaigos. Kol kas žalgiriečių gretose dar nebuvo Tanokas Berda, kuris pirmose tarpusavio rungtynėse buvo rezultatyviausias. Arvydo Sabonis iš toli. Taiklus Arvydo Sabonio tritaškis, 7-asis Arvydo Sabonio taškas ir atrodo, kad nėra ką prieš pastatyti jam, kai jis pradeda pataikyti iš tolimų distancijų. Jeigu bent iš čia nepataikytų, tuomet galima būtų bent jau šiek tiek atitraukti ir sudaryti ankštesnį spūsti baudos aikštelėje, tačiau kuomet Arvydas Sabonis pataiko ir iš tolėliau apsiginti, stabdant šį krepšininką, darosi vis sunkiau ir sunkiau. Išėjus Robertui Jeptokui pasitikti jo prie tritaškio, tuomet jau baudos aikštelėje daugiau spragų. Nu ir Vilniaus Lietuvos ryto komandos treneris Jonas Kazlauskas prašo minutės pertraukos. Didus krepšininkai, turbūt taip galima pasakyti. Arvydas Macijauskas ir toliau išdarinėja stebuklus Europoje, lyg įrodinėdamas, jog jam čia jau viskas yra aišku ir metas keliauti į NBA. Sunku pasakyti, ar Arvydas Macijauskas išvažiuos greitai į Jungtines Amerikos valstijas. Kontraktas su Tau Ceramika 3 metams. Na ir greičiausiai vieninteliai klubai, kurie gali perpirkti jį, yra būtent ten už Atlanto. O Šarūnas Jasikevičius taip pat žaidęs Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Geriausias ir populiariausias šių metų krepšininkas. Populiariausias sportininkas Lietuvoje ir greičiausiai žurnalisto apklausos metu bus išrinktas ir geriausių apskritai viso senojo žemyno žaidėjų šį sezoną. Pirmą kartą Žalgirio komandoje po minutės per traukėlės šiandien pasirodė aikštelėje Tanoka Berdas. Pirmose rungtynėse, kaip minėjau, jis pelnė 19 taškų ir dabar jis leidžiasi pusę Arvydui Saboniui. Artūras Jeptokas pražanga, jeigu neklystų, taip pat aikštelėje pirmą kartą šiandien pasirodysim ne Povilui Čiukinui, o Robertas Jeptokas prasižengia statydamas savo brolį. Nu, brolių šiandien susidūrimo aikštelėje tikrai netrūksta. Kupini ryšto vienas kitam pademonstruoti viską, ką gali. Ir Robertas, ir Artūras Jeptokai, o dėl tarpų Tomas Delninkaitis vėl stėdės ant suolelio. Nepavyko sublizgėti jam kartas keletą minučių. Ir dar dabar gauna keletą pastabų nuo Jono Kazlausko Tomas Delninkaitis. Tuo tarpu aikštėje vėl Mindaugas Lukauskis 13-8 ir 14-8 po taiklaus Artūro Jeptoko baudos metimo. Tai buvo pirmasis jo taškas šiandien. 2 minutės
ir 10 sekundžių. Povilas Čiukinas. Milijonas Golevičius iš toli. Meta ir pataiko su pražanga. Dabar Milijonas Golevičius 3 taškai ir dar pražanga Mindaugui Deminskui. Patenkintas labai dabar pat savimi Milijonas Golevičius. Yra ko, situacija buvo nelabai palanki metimui, Mindaugas Deminskas gynėsi ir pakankamai kietai, netgi taip kietai, kad buvo nubaustas asmeninė pražanga ir tai gali leisti Milijonui Golevičiui pelnyti net 4 taškus vienos atakos metu ir Žalgirio persvara vėlgi aptirpsta 14-11 ir gali sumažėti dar vienu tašku, jeigu pataikys baudos metimo Milijonas Golevičius, jis prieš tai reikia pavalyti aikštę, kur jis ką tik gulėjo. Ir tuo tarpu fanai dalyvauja taip pat savotiškoje nekivaizdinėje dvikovoje, kuris garsiau pareks. Ir jeigu tik tai žalgiriečiams pavyksta bent šiek tiek išrėkti Žalgiris, tuomet iš karto prabyla ir Vilniaus Lietuvos ryto komandos aistruoliai. Žalgiris šiandien čia palaiko saujelę pačių ištikimiausių gerbėjų. Na, gal kok į 50 būtų galima suskaičiuoti jūs čia. Taigi 14-12 pataiklaus Milijono Golevičio statymu, kol kas nelabai rezultatyvus pirmasis ketvirtis. Artėja prie pabaigos, suklysta Tanoka Berdas, Milijonas Golevičius iki galo, ne, vis dėlto sugalvoja atiduoti perdavimą ir galbūt tai nebuvo pas geriausias sprendimas, greita ataka užgeso, dabar jau reikia pilnyti taškus pozicinėme polime. Aronas Lukasas, koks sudėtingas jo metimas, tačiau kamuolys atšoka tiesiai Povilui Čiukinui į rankas. Dar vienas bandymas, Povilas Čiukinas, Aronas Lukasas, Robertas Jeptokas, gražus, jo perdavimas į baudos aikštelę, Milijonas Golevičius pelno šeštąjį tašką, atrodo, kad pasiteisino jo išėjimas į aikštę, po jo metimo rezultatas vėl lygus 14-14, aukis neperžingsnį, du kartus buvo pavykę, bet šiek tiek atitrūkti Kauno Žalgiriui, du kartus Vilniaus Lietuvos ryto komanda juos pasivijo ir dabar vėl lygų 14-14, pusantros minutės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Pabando paspausti dabar savo varžovų žalgiriečiai ir vos suspėja Edas Kota persivarti kamuolį per 8 sekundės į varžovą iš ties pusę. 7 sekundės liko tik tai ir Žalgirio visai ataka. Edas Kota, koks virtuoziškas jo prasiveržimas, jis metimas netaiklus. Ir Mindaugas Lukauskis pirmasis prie kamulio. Aronas Lukasas apgavo pirmąjį varžovą, tačiau kelią pastojo Tanoka Berdas. Vilniaus Lietuvos ryto komandos gynėjams vis dėlto po krepšiu yra labai sunku prasiveršti. Žalgirio komandos priekinės linijos bokštai dažniausiai užtveria ten visus kelius, o dabar greita ataka Mindaugui Timinskiui pavyksta pelnyti 2 taškus ir dar priversti prasižengti savo varžovą. Prasižengė 14-asis numeris Aronas Lukas, štai tas epizodas. Kitai Aronas Lukasas bandė nukirsti dabar Mindaugą Timinską, iš karto puolė atsiprašinėti jo. Žaidybinis epizodas, tačiau 2 taškų pelnyti sutrukdyti Žalgirio komandos kapitonui nepavyko. Vietoj Edo Kotas, kuris rungtyniavo iki tol be keitimo, aikštelėje Giedrius Gustas. Dabar jam jau įžaidėjo pareigos. Prieš tai startinėme penketai jis pradėjo rungtynės turbūt labiau kaip atakuojantis gynėjas. Ačiū šiandien progų Giedriui Gustui, kol kas Vilniaus Lietuvos ryto komandos gynybo nėra suteikus. 17-14, Aronas Lukasas iš toli, taiklus metimas ir vėl lygų. 17-17, 30 sekundžių iki kelinio pabaigos. Žalgirio galbūt paskutinė ataka, laiko turėtų likti ir Vilniaus Lietuvos ryto. Andrius Lešas ruošiasi grįžti į aikštę, darbūt nesibaigiant jo kelinio laikui. Tanoka Berdas, kol kas nedaug šansų ir jam. Giedrius Gustas iš toli, netaiklus metimas. Kamuolį atkovoja Tanoka Berdas, tačiau praslysti tarp dviejų varžovų nepavyksta. Paskutiniuose sekundės, 2-1. Ir nepavyksta užbaigti sėkmingai šio kelnio Mindaugui Lukauskui. Ir po pirmųjų 10 minučių rezultatas lygus šioje azartiškoje, gražioje ir iš tikrųjų įspūdingoje, bent jau kol kas dvikovoje, kurioje štai taip net ir batai kartais palieka savo šeimininkus. 17-17. Tada šiam kelniui pasakysiu, jog šiandien Lietuvos krepšinio lygoje sužaistus prieš paskutinės rungtynės, paskutinės jūs matote dabar. Ir Kėdainių Nevėžis pralaimėjo Šiauliams rezultatu 61-73. Šiauliai prisivijo Sakalus ir Naftą ir turi dabar 10 taškų turnyrinė lentelėje. Tanoka Berdas vėl aukščiau ir greičiau už visus, pataiso savo komandos draugo metimą. Arvidas Sabonis sugrįžo iš Žalgirio komandos gretas, tačiau net ir jo ištiesta ranka dabar nepadėjo apsiginti nuo Arono Lukaso prasiveržimo ir metimo, kuris buvo labai aukšta trajektorija. Lygu 19-19, na.
kuo atkaklesnė ir kuo įtemptesnė dvikova, tuo ją stebėti yra įdomiau. Milinas Golevičius pats puikiai šiandien metantis tritaškius, dabar neuždaro savo oponento Miroslavo Berečius, kuris pataiko pirmąjį savo tolimą metimą šiandien. O dabar du taškus pelno ir Povilas Čiukinas, vienas iš taikliausiai metančių dvitaškius šį sezoną Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. Na, žvelgiant į statistiką, būtų galima pasakyti, jog Žalgiris šiandien taikliau meta dvitaškius 56% taiklumų, vilniečiai atsako tik 30. Vilniaus Lietuvos ryto komanda pataikė du tritaškius iš 5, žalgiriečiai tiek pat iš 6 bandymų. Kova dėl atšokusio kamuolio 11-9. Ir Vilniaus Lietuvos ryto komanda suklydo jau 5 kartus, Žalgiris prarado 3 kamuolius. Tokia sausoja statistika, rezultatyviausi krepšininkai. Vilniečių komandoje Aronas Lukasas 9 taškai, Milinas Golevičius 6, Žalgirio komandoje Arvydas Sabonis 7 taškai, Dainius Šalinga 5, skaitant ką tik pataikintą baudos metimą. Povilas Čiukinas atsisėdo ant solelio. Dabar komandų sudėtis yra tokios. Robertas Jeptokas, Aronas Lukasas, Milinas Golevičius, Vikis Simkinsas ir Simas Jasaitis. Kauno Žalgirio komandoje Dainius Šalinga, Arvydas Sabonis, Tanoka Berdas, Giedrius Gustas ir Miroslavas Berečius. Prasiveržia Vikis Simkinsas, tačiau taškų pelnyti nepavyksta. Tanoka Berdas atkovojo kamuolį, kuris iš esmės buvo niekieno. Dainius Šalinga, netaiklus metimas, Miroslavas Berečius pašokdina Milieną Golevičių ir antrą kartą išmaudydamas savo varžovą siunčia kamuolį iš 3 taškų zonos tiesiai į krepšį. 26-21. Žalgiris vėl atitrūksta, dabar jų persvara 5 taškai. Minutė ir 45, dabar jau beveik 50 sekundžių prabėgo šiame kelinyje. Aronas Lukasas prieš šį Giedrius Gustas. Robertas Jeptokas. Koks įspūdingas buvo Roberto Jeptoko dėjimas po nieka mažiau įspūdingo Arono Lukaso perdavimo. O dabar sužingsniuoja Milinas Golevičius. Šeštoji Vilniaus Lietuvos ryto komandos klaida. Andrius Ležas dabar keičia Milieną Golevičių. Slysteli dabar dėl savosios kalties Milinas Golevičius. Galbūt šiek tiek slidokas buvo grindis toje vietoje, tačiau kaip ten bebūtų, klaida jau. O jūsų ekranuose buvo susimastęs Kęstučio Kemzūros, Vilniaus Lietuvos ryto komandos trenerio veidas. Šiandien vilniečiams be visų problemų, kurios yra jų komandoje, reikia dar ir galvoti, kaip žaisti be Ramūno Šiškausko. Sužingsniuoja dabar Arvydas Sabonis, toks yra Antano Ramanausko gestas. Tas epizodas. Nu, sunku nuspręsti tiksliai, netai pasižiūrėjus šio epizodo pakartojimą, kaip ten bebūtų. Aronas Lukasas vėl vieną drąsiai veržiai startin krepšio metą ir netiek jau daug trūko, kai dar vieno taiklaus metimo. Ruošiasi grįžti aikštė Mindaugas Lukauskis. Šiandien vilniečių komandos treneris gana dažnai keičia savo krepšininkus. Aronas Lukasas pavyks atiduoti perdavimą, galų gale po krepšio atsidūrusiam Simui Jasaičiui ir du taškai 26-23, 7 minutės ir 10 sekundžių iki kelio pabaigos. Žalgiris šiandien dažniau pirmauja, tačiau vilniečiai nuolat tą skirtumą mažino. Dar kartą perima Aronas Lukasas, du taškai ir vėl stovėdami visi atsistoja, paploja Aronui Lukasui. Suprantama. Ir už ką. Ir apskritai Aronas Lukasas, sprendžiant iš ovacijų kiekio prieš šias rungtynes, kada pristatinėjai buvo visi Lietuvos ryto krepšininkai, yra spėjęs tapti vienu iš pagrindinių numylėtinių vilniečių komandoje. Būtent dėl to uždegančio žaidimo braižo ir dėl to, kad tarkim, pavyzdžiui, Europos pirmenybėse kartais jis vos ne vienas pats pelno liūto dalį taškų ir tempia paskui save visą komandą. Sužingsniuoja tik Simkinsas, pastarasis šiandien neranda vietos aikštelėje bent jau kol kas. O tuo tarpu minutės pertraukėlės paprašė Antanas Vilniečiai šiek tiek geriau meta baudos metimus ir tritaškius taip pat. Dvitaškus geriau realizuoja Kauno Žalgirio komanda, kuri apskritai dvitaškus šį sezoną meta labai taikliai. Jų pataikymo procentas siekia net 59, tai yra pirmoji vieta. Vilniaus Lietuvos ryto komandai pagal šį rodiklį atitenka trečioji pozicija. Šių vilniečiai daro mažiau klaidų negu Kauno Žalgiris. Perima daugiau kamuolių. Nors apskritai lyginti šias dvi komandas yra labai sudėtinga, kadangi
Beveik pagal visus rodiklius. Arba Kauno Žalgiris, arba Vilniaus Lietuvos Rytas yra pirmoje arba antroje pozicijoje. Na, galbūt tik pagal rezultatyvumą tarp jų įsiterpė yra Vilniaus Sakalai. O dabar Arvydas Sabonis vėl. Prie baudų metimo linijos ir dabar pelno jau 10 tašką savo komandai. Arvydas Sabonis Lietuvos krepšinio lygoje vidutiniškai jų pelno 16 per rungtynes. Ir šiandien demonstruoja, jog vėlgi jis yra tikrasis Kauno Žalgirio komandos lyderis. Paklaus tik, kad aš tas Žalgirio komandos lyderio gimtadienį. Kaunietis sakė, jog dovanų įteikimas bus šiandien po rungtynių ir greičiausiai šventimas taip pat. Ir dar po dabar reikia padaryti dar vieną darbą. Tai yra gerai sužaisti šias rungtynes. Ant daug ginčių sukelia paskutinis Tomo Jasevičiaus sprendimas. Kuris reiškia, jog užmynė ant galinės linijos Lietuvos ryto komandos žaidėjas. Paulius Jankūnas pasirodė Žalgirio komandos gretose ir ginčas. Ginčas, kurio rezultatas yra toks. Kamuli laimi Vilniaus Lietuvos ryto komanda, kadangi šį kelnį kamuli savo rankas turėdami pradėjo Kauno Žalgirio krepšininkai. Štai ta įnirtinga kova. Paulius Jankūnas tarp dviejų krepšininkų ir vilniečiams pavyko apsiginti. Keturiais taškais jie pralaimė. Dėkis Simginsas. Nulis taškų, kol kas jo sąskaita. Tai dabar pavyksta įveikti Arvydo Sabonio gynybą. Štai koks Dėkis Simginsas šokis. Du taškai ir pražanga praleido. Dabar Arvydas Sabonis Dėkis Simginsas pro liniją. Ir štai po to jau iš už nugaros sustabdyti jo nepavyko. Dėkis Simginsas mažina skirtumą iki dviejų taškų. Geras ir gražus krepšinio šau šiandieną vyksta Vilniuje. Iš tikrųjų, belieka tik grožėtis. Na ir aišku, jums dar sirgti ir už savo mėgstamą komandą. Arba už Kauno Žalgirį, arba už Vilniaus Lietuvos rytą. Kol kas džiaugtis turi progų ir tie, kadangi kova šiandien be kompromisinė įtempta. Ir svarbiausia graži, Arvydas Sabonis iš toli netaiklus metimas. Dėkis Simginsas atkovoja kamulį. Į pusė antrasis kelinys. Ir Dėkis Simginso metimas iš tolėliau. Netaiklus Edas Kota pirmasis prie kamulio. Ir dabar jau Žalgirio komandos atsakymus. Gana greitai žalgiriečiai nuskubo į varžovą aikštės pusę. Edas Kota nespėja atiduoti kamulį Arvydui Sabonį. Nors šis var labai to prašė. Dainius Šalenga. Pražanga. Jį stabdžiusiam Milinui Golivičiui. Ne. Prasižengė, atrodo, Robertas Jevtokas. Taip, Robertas Jevtokas prasižengė, o tuo tarpu čia dar viena minutės pertraukėlė. Bet jūs galite atsipūsti, ko nors galbūt užvalgyti arba išgerti. Tuo tarpu nei treneriai, nei žaidėjai laiko veltui neleidžia. Ir kaip matote, įtempti tokie karšti pasitarimai abiejų komandų stovyklose. Paskutinės rungtynės prieš šventes, jeigu tausoti nebėra kam, juolab, kad varžovai šiandien susitinka vėlgi principinėje dvikovoje. Galbūt netgi galima užmiršti tą poziciją turnyrinėje lentelėje, kurioje Kauno Žalgiris kol kas yra pirmas ir net laimėjo vilniečiai nepasivytų žalgiriečių, tik priartėtų prie jų iki vienos pergalės skirtumo, tačiau svarbiausia yra tas nusiteikimas ir tas principų reikalas, kuris visada yra. Paskutinėje rolėje, būtent sustingant Kauno Žalgiriui ir Vilniaus Lietuvos rytui, žaidžiant šioms komandoms daug piktų ir turbūt nelabai garbingų žodžių vienas kitam pasako abiejų komandų gerbėjai, krepšininkai. Galbūt įnirtingai vienas kitą atžvilgių elgiasi tik tai aikštelėje po rungtynių. Jau tapo tokia savotiška gražia tradicija, visi komandų žaidėjai pasveikina vienas kitą su pergale arba su pralaimėjimu, tačiau bet kuriuo atveju tiek Žalgiris, tiek Vilniaus Lietuvos rytas aikštelę palieka draugiškai atsisveikinę su savo varžovais. Tačiau dabar apie draugiškumą kalbėti nėra jokio pagrindo, kadangi labai kieta kova, 7 sekundės vilniečio atakai ir Andrius Ležas, netaiklus metimas, nors tokius metimus dažniausiai Andrius Ležas pataiko. Pavyksta atkovoti kamuolį Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams ir šiandien jie nenusileidžia Žalgiriui pagal atkovotus kamuolius. 13-15 toks rezultatas yra pagal šį rodiklį. Robertas Jevtokas pametė kamuolį turėdamas idealią situaciją ir po to turėjo pelnyti taškus iš kur kas sunkesnės. Tačiau taškus pelnyti jam pavyksta. 30-30. Ir Arvydo Sabonio, nors ir nepavyksta sustabdyti po varžovų krepšių, tačiau kartas nuo karto jo gynybą įveikia arba Dėkis Simginsas, arba Artūras Jevtokas, arba Robertas Jevtokas. Na, o dabar
Pražanga ir prieš du baudos metimus antrosios Vilniaus Lietuvos ryto areną. Kol kas čia puikiai nuotaika ir rezultatas greičiausiai tą tik taip patvirtina. Aišku, vilniečiams norėtųsi, kad Lietuvos ryto krepšininkai dabar pirmautų. Kauniečiams norėtųsi, kad pirmautų Kauno Žalgiris, tačiau rezultatas yra lygus ir kol kas nuo to tik tai įdomiau. Ir tik tai dar labiau auga intriga šios dvos rungtynėse. Nors daug kas turbūt pagalvojo, kad nėra šiandien Ramūno Šiškausko. Kauno Žalgirio komandos sudėtyje galbūt kiek daugiau. Šitos klasės žaidėjo, galbūt ir pranašumas priekinės linijos pozicijose ir tos visus faktorius sudėjus, atrodo, jog šiandien žalgiriečiai turėtų turėti pranašumą. Tačiau visą tai tik tai iš ankstinės nuostatos, tuo tarpu aikštelėje vyksta lygiai kova. Žalgiris priekyje 2 taškais, 32-30, Dainius Šalinga. Kiek pavėluotas perdavimas dabar Pauliui Jankūnui, tačiau pastarasis taip pat pasirodo neiškelmo spirtas. Pelno 2 taškus ir 34-30. Arnas Lukasas vėl vienas pas prieš visą Žalgirio komandos gynybą. Pražanga Pauliui Jankūnui nelabai supranta, už ką skiria jam rungtynių arbitras pražanga Paulius Jankūnas. Štai dar kartą tas epizodas, prasiveržia Arnas Lukasas ir Paulius Jankūno blokas. Na, sunku pasakyti, lietė ranką ar ne Paulius Jankūnas, tačiau Arnas Lukasas šiandien jau pelnės 11 taškų, dabar gali pridėti dar 2 nuo baudų metimo linijos. Pirmasis metimas taiklus, Arnas Lukasas šiandien pataikė 3 iš 4, pataikė 3 dvitaškus iš 7 ir 1 tolimą metimą iš 2, tokie yra jo pataikymo rodikliai šiandien. Pačiam Arnui Lukasui šoka kamuolys tiesiai į rankas. Viljanas Golevičius nepataiko tritaškio, nors buvo visiškai laisvas. Arnas Lukasas siautėje po visą aikštelę. Dar kartą Viljanas Golevičius, dar kartą iš toli ir šį kartą taiklus. Tenkinti Vilniaus Lietuvos ryto komandos fanai. Viljanas Golevičius po kiekvieno savo taiklaus metimo elgėsi taip, lyg tai būtų lemiamas ir galutinis metimas atnešęs vilniečiams pergalę. Tačiau po jo tritaškio rezultatas vėl lygus. 34-34 Arvydas Sabonis. Koks gražus epizodas dabar po Vilniaus Lietuvos ryto komandos krepšiu. Perdavimas Edui Kotai, šio gražus taškai, po to bandymas atsakyti labai greitai. Tuo pačiu Arnas Lukasas galbūt ir šiek tiek paskubėjo dabar. Dainius Šalinga iš toli. Netaiklus Dainiaus metimas, kamuolys atitenka Vilniaus Lietuvos ryto komandai. 2 minutės ir 15 sekundžių. Štai Arvydas Sabonio perdavimas pro aukštai iškėlusi rankas Roberto Jeptoką. Atrodo, kad kuo toliau, tuo labiau vienas kitas supranta Edas Kotas Arvydas Sabonio. Tačiau tokia klaida gynyba ir už ją brangiai iš karto turi sumokėti kauniečiai. 2 taškus kaldamas kamuolį iš viršaus pelno Robertas Jeptokas. Ir vėl lygu 36-36. Skota, Arvydas Sabonis, Paulius Jankūnas. 8 sekundės Žalgirio komandos atakai. Edas Skota, sudėtingas jo metimas, netaiklus. Sabui kamuolį atkovoti nepavyksta. Ir Vilniaus Lietuvos ryto komandos ataka. Na, greitas puolimas taip pat galėtų būti vienas iš vilniečių kozirių. Ypatingai tuomet, kai nespėja grįžti Arvydas Sabonis po savojo krepšių. Milinas Golevičius, dar 3 taškai. Per Mindaugą Tivinską dabar. Milinas Golevičius šiandien pelnėjo 12 taškų, pataikęs 3 tritaškius iš 5 ir po paskutinio savo tritaško jis išveda Vilniaus Lietuvos ryto komandą į priekį. 39-36, Edas Kota, galbūt kiek mažiau taip entuziastingai, galbūt ramiau nei Milinas Golevičius, ačiū pelno lygiai tiek pat taškų, kiek ir pastarasis. 3 ir rezultatas vėl lygus, 39-39. Prasidėjo paskutinioji, antrojo kelnio minutė. Jau dabar aišku, kad po pirmųjų dviejų kilnių šiandien niekas neaišku ir kad viskas spręsis trečiajame kilnė. O vilniečių komandos snaiperiai įsibėgėja, trečias tritaškis iš eilės, 2 prieš tai pataikė Milinas Golevičius, dabar įmeta ir Simas Jasaitis, vėl Vilniaus Lietuvos ryto pranašumas, 42-39. Edas Kota. Arvydas Sabonis iš toli, tiesa užmintamas tritaškių liniją, dabar meta Arvydas Sabonis, 42-41, 2 vertas viena kitos ekipos susitinka, na, o tu tarpu ten po vilniečių krepšių dar buvo epizodas, kurį Vilniaus Lietuvos ryto komanda norėjo parodyti rungtynių arbitram. Štai tas epizodas, kada susidūrė Paulius Jankūnas ir
Aronas Lukasas, tačiau rungtynių arbitrai toje situacijoje pražangos neįžvelgė ir leido žaisti toliau. Vilniaus Lietuvos ryto komanda gali laikyti kamuolį iki pat kelio pabaigos. Aronas Lukasas. Nors Arvydas Saboniui pagalba atskubėjo ir Paulius Jankūnas paskutinės sekundės. Edas Kota iš toli ir koks metimas paskutinė antrojo kelnio sekundė. Fantastiškos rungtynės, labai aukšto lygio ir labai gražios rungtynės. Aš manau, kad su tuo turėtų sutikti bet kuris krepšinio mėgėjas, nesvarbu už kurią komandą jis šiandieną sirtų. 44-43 minimus rungtynių pusės, kol kas rezultatas 44-43. Vilniaus Lietuvos ryto komanda pačioje antrojo kelnio pabaigoje spurtavo, įsiveržė įgijo 4 taškų pranašumą, tiesa jį iš karto iki vienintelio vieno taško sumažino Edas Kota, paskutinė kelnio sekundė sugebėjęs pataikyti tolimo metimo. Daug šiandien gražių epizodų, daug kietos kovos, daug azarto bei puikus abiejų komandų nusiteikimas šios dienos rungtynėms yra savotiška dovana visiems krepšinio gurmanams prieš kalėdas. Ir dabar gražiausius epizodus galite stebėti savo ekranus. Arvydas Sabonis, jo perdavimas Edui Kotai, Jonas Kazlauskas kaip visada susimastęs. Tačiau kol kas šiandien jis gali būti kur kas labiau patenkintas savo komandos žaidimu nei tose labai jau prastai sužaidusiose rungtynėse Uleb taurėje prieš Lenkijos komandą Procom Trefl. Rungtynės vilniečiai pralaimėjo net neturėdami jokių prošvaisčių pagalvoti apie pergalę. Tuo tarpu šiandien apie pergalę lygiai taip pat vienodai gali galvoti ir Žalgiris ir Vilniaus Lietuvos rytas. Jeigu susilažinote, greičiausiai dabar dar turite tiek pat šansų kaip ir jūsų kolega laimėti lažybas. Tas vienas vienintelis taškas iš esmės reiškia, jog buvo lygus du keliniai Vilniai, kuriuose abi komandos žaidė gražų ir aukšto lygio krepšinį. Rezultatyviausi krepšininkai po pirmųjų dviejų kelinių Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. O tuo tarpu galite pasižvalgyti į merginas čia Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Taigi Vilniaus Lietuvos ryto komandoje Aronas Lukasas pelnė 14 taškų, Milinas Golevičius 12, 8 pridėjo Robertas Jeptokas, įskaitant tą stulbinantį ir labai efektingą dėjimą iš viršaus po Lukaso perdavimo. Nepaisant to, Arvydas Sabonis dar bandė sutrukdyti. Pats Arvydas Sabonis įmetė 12 taškų, jis rezultatyviausias Žalgirio komandoje. Edas Kota pridėjo 9, Dainius Šalinga įmetė 7. Na ir galima išskirti bent po vieną krepšininką abiejose komandose, kurie galbūt turėtų įdėti svaresnį indėlį į komandos žaidimą. Tai yra Tanoka Berdas Žalgirė, pelnės kol kas tik tai 2 taškus, ir Dikis Simkinsas Vilniaus Lietuvos ryto komandoje pelnės tik tai 3 taškus. Tiems, kurie galbūt tik dabar įsijungė savo televizorius, pasakysiu, jog šios dienos rungtynėse negali vilniečių komandai atstovauti Ramūnas Šiškauskas, stipriai patempęs raumenį ir priverstas stebėti šios dienos rungtynės, sėdėdamas ant atsarginių žaidėjo suolelio. Staigiai labai atsispyrė jis rungtynėse Lenkijoje ir viskas baigėsi tuo, jog trauma pasirodė pakankamai rimta ir skausminga. 44-40 Vilniaus Lietuvos ryto komanda pradeda kelinį atkovotų ginčio kamuolio. Aronas Lukasas, Simas Jasaitis, Robertas Jeptokas, Dikis Simkinsas ir Mindaugas Lukauskis, vilniečių komandos penketas, sėkmingai pradedantis trečiąjį kelinį. Būtent Mindaugas Lukauskis dabar siunčia kamuolį iš trijų taškų zonos ir užtikrintai. Tai buvo šeštasis Vilniaus Lietuvos ryto tritaškis iš 12, 50% tritaškio pataikymas. Žalgiris meta 38% taiklumų, 3 taiklus metimai iš 8. Žalgiriečiai geriau meta 20, 56% prieš 30 Vilniaus Lietuvos ryto. Vilniečiai suklydo 7, Žalgiris 8 kartus, įskaitant klaidą jau štai šiame kelinyje. Ir kova dėl atšokusių kamuolių. Rezultatas lygus 17-17. 4 taškais priekyje Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Na ir tai yra didžiausias vilniečių pranašumas šios dienos rungtynėse. Antrą kartą jie įgyja tokią persvarą. Ir dabar jau Žalgirio atsakymas. Žalgirio penkitas, Mindaugas Minskas, Miroslavas Beričius, Tanoka Berdas, Edas Kota ir Arvydas Sabonis. Perdavimas jam ir išmaudo 2. Dabar varžovas Arvydas Sabonis. Dar kartą įrodydamas, jog yra pačios aukščiausios klasės žaidėjas Arvydas Sabonis, nesustabdamas yra tuomet, kai jis gauna kamuolį laiku ir
varžovo baudos aikštelėje. Miroslavas Berčius, pražanga Mindaugui Lukauskiui. 47-42 sužaidus minutę ir 15 sekundžių iki kelnio pabaigos. Tai yra trečio kelnio pradžioje. Edas Kota. Visada užtikrintai, būtent jis vadovauja visiems Žalgirio komandiniams veiksmams. Danoka Berdas prieš Vigį Simkinsą, taškų pelnyti nepavyksta ir pražangos taip pat nebuvo. Danokas Berda efektyvumo koeficientas naudingiausiai sezoną iš visų žaidžiančių krepšininkų Lietuvos krepšinio lygoje. Jis pelno po beveik 18 taškų. Dvitaškus metą net 65% taiklumo ir kovoja po 10 kamuolių. Na tiesa, Eurolygoje Danoka Berdai nėra taip lengva. Lietuvos krepšinio lygoje galbūt jiems kiek lengviau išstumdyti visus savo varžovus, naudojantis savo galingą fizinę jėgą. Tarpu Eurolygos varžybose kartas nuo karto Danoka Berdas būna nelabai panašus į tą žaidėją, kuris būna nesustabdomas po varžovų krepšiais. Robertas Jevtokas prasižengia trečią kartą stabdydamas Arvydą Sabonį. Arvydas Sabonis turi dvi pražangas šiandien. Vilniečių komandoje krepšininkų prasižengusi tris kartus yra ir daugiau. Arenas Lukasas, Andrius Ležas ir Mindaugas Lukauskis. Dabar, kaip minėjau, prie jų prisijungia ir Robertas Jevtokas. Žalgirio komandoje niekas neturi daugiau dviejų pražangų. Arvydas Sabonis jau 15 taškų jo sąskaitoje. Ir 16 jis pelno dabar, pataikydamas baudos metimą ir vėl išlygindamas rezultatą. 47-47. Simkinsas iš aikštės krašto pavyksta šį kartą pataikyti tik į Simkinsui. Prieš tai net keturis kartus iš panašių situacijų tik į Simkinsas buvo prametęs. Dabar vėl išveda į priekį Vilniaus Lietuvos ryto komandą. 49-47. Kurtinantis triukšmas. Arvydas Sabonis vis daugiau kamuolių jam į baudos aikštelę. Šį kartą varžovai atspėja Arvydo Sabonio sumanymą. Perdavimo Danoka Berdai atiduoti nepavyko ir keitimas Vilniečių komandoje. Robertas Jevtokas sėdasi ant suolelio, greičiau tai turbūt priverstinis keitimas dėl tos trečiosios pražangos, o štai čia. Paskutinioji ataka, kurioje Arvydas Sabonis įklimpo tarp dviejų Vilniaus Lietuvos ryto komandos aukštaūgių ir Vilniečiams pavyko apsiginti bei išsaugoti dviejų taškų pranašumą. Milinas Golevičius, Arnas Lukasas, Simas Jasaitis iš trijų taškų zonos, taiklus Simo Jasaičio metimas. Simas Jasaitis šiandien kol kas meta užtikrintai. Antrasis jo tolimas metimas iš tiek pat bandymų. 52-47. Vilniaus Lietuvos ryto komanda didina pranašumą iki 5. Danoka Berdas, sprendinti iš to didžiulio azarto, galima žaisti toliau. Šiandien kažkuri komanda susigadins savo kaip reikia nuotaiką prieš šventės. Ir tai bus komanda pralaimėtoje šiandienos rungtynėse. Eina skanduoja Vilniaus Lietuvos ryto komandos sirgaliai. Keletas perdavimo vienas kitam. Ir Povilas Čiukinas didina Vilniečių komandos pranašumą dabar jau iki 7 taškų. 54-47. Arvydas Sabonis ir pražanga Povilui Čiukinui. Labai primiktinai prašo Edo Kotos Arvydas Sabonis, kaip įmanoma greičiau, ir atiduoti kamuolį jam, kuomet jis atsidengia baudos aikštelėje. Vilniečiams tai buvo ketvirtoji komandinė pražanga šiame kelinyje. Vietoje Arvydo Sabonio aikštėje pasirodo Artūras Jevtokas. Na, sunku pasakyti, kuo dabar paremtas šis Antanos Reikos sprendimas. Galbūt nusprendžiant patausoti Arvydą Sabonį, jis toms minutėms jau į kelnę pabaigą. O dabar praranda dar vieną kamuolį Kauno Žalgirio komanda. Edas Kota taip pat atsisėdo ant suolelio. Dabar Vilniečiai turi šansą sportuoti ir kol kas visus savo šansus išnaudoja. Aronas Lukasas 56-47 ir jau dabar po kiekvieno metimo stojasi Vilniaus Lietuvos ryto komandos sirgaliai. 4 minutės sužaistos trečiajame kelnyje. Į kur kas sėkmingiau pradėjo aikštelės šeimininkai. Mindaugas Timinskas, Giedrius Gustas, Miroslavas Beričius. Jo metimas iš toli. Netaiklus Miroslavas Beričius. Kamuolį buvo atkovojęs Dikis Simkinsas. Tačiau čia pat neišlaikęs pusiausvyros. Išleidžia į užribį pats nugriūdamas ant grindų Dikis Simkinsas.
Taigi dar vienas šansas Kauno Žalgiriui. 56-47. Nė viena komanda šios rungtynės iki tol tokių skirtumų nepirmavo. Dabar tai savotiškas išbandymas. Jau atsiliekantiems žalgiriečiams. Mindaugas Kiminskas perteikė Simgins, netaiklus metimas, Tanoka Berdas atkovojo kamuolį ir iš karto nieko nelaukdamas Milinas Golevičius kietai griebė jam už rankos. Bei dabar du baudos metimus mes Tanoka Berdas ir kadangi tai yra pirmieji jo baudos metimai šio dienos rungtynėse. Tadoka Berdas tiesa pirmasis metimas taiklus, o tai jau pusė darbo. Turbūt sugrėgiau yra pataikyti pirmąjį negu antrąjį metimą. Dabar bus sumeta Tadoka Berdas 56-49, 5 minutės ir 35 sekundės iki kėlinio pabaigos. Džiukinas, vos neperima kamuolį Tanoka Berdas, o tik įsimgintas prieš Artūro Jeptoką. Pražanga Artūro Jeptokui buvo dar kiek anksčiau, dėl pernelyg didelio triušmo neišgirdo to rungtynio arbitro švilpuko. Žaidėjai, nu, tuo tarpu čia skelbiama minutės per trukėlę. Lietuvos rytui pirmaujant 7 startinio 5 žaidėjo Arvido Sabonio ir Edo Kotos. Arvidas Sabonis šiandien jau pelnės 16 taškų. Šiuo vis dar negalimus pagalvoti nei apie gimtadienį, nei apie linksmybės, nes kol kas jo komanda atsilieka. Atsilieka 7 taškais, bei varžovų rankose kamuolys. Lilinas Golevičius, Aronas Lukasas dabar jį pasiima ir pradeda pozicinį vilniečių puolimą. Mindaugas Lukauskis ruošiasi sugrįžti į aikštę. Saitis, iki Simginsas prieš Artūro Jeptoką. Na, nelabai paranki iki Simginsui Artūro Jeptoko gynybą, tiesa dabar jis ją išmaldo. Traukdamas kai žaidėjus link savęs ir atiduodamas labai gerą perdavimą Povilui Čiukinui, kuris kalą kamuolį iš viršaus ir vėl status quo 58-49, 9 taškų skirtumas. Praranda kamuolį Artūras Jeptokas ir Simas Jasaitis. Įskaityti 2 taškai ir vilniečių komandos persvaro šoktelį jau iki 11, 60-49. 4 minutės ir 25 sekundės iki kelnio pabaigos. Mindaugas Kiminskas. Dainius Šalinga iš toli, netaiklus Dainiaus metimas ir kamuolys. Nuo Artūro Jeptoko rankos dabar palieka aikštelę, dar kartą apsigina Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Ir dabar jau Kauno Žalgirio komandos treneriams teks spręsti kur kas sudėtingesnės lygtis ir priminėti sprendimus, kurie dar gali keisti šios nuo rungtynių eigą. Dabar jį pakrypo jau aikštelės šeimininkų naudai. Lieka 4 minutės iki 3 kėlinio pabaigos. Milinas Golevičius, Dikis Simginsas. Vėl prieš Artūro Jeptoką. Pasirinka jau kitokią atakos variantą ir metimas skrieja pro šalį. 60-49. Mindaugas Kiminskas ties klaidos ribas, žaidžia Žalgirio komandos kapitonas ir pražanga Povilui Čiukinui. Nors Jonas Kazlauskas dabar rungtynių arbitras parodo, jog būtent Mindaugas Kiminskas dabar pats įsirėžė į Povilą Čiukiną, tačiau rungtynių arbitrų sprendimas yra toks. Kauno Žalgirio komandos kapitonas stoja prie baudų metimų linijos. Šiandien jos atkaitė kol kas 3 taškai. Vienas dvitaškis ir vienas taiklus baudos metimas iš 3. Na, iki tol buvęs vienas iš patikimesnių baudų metikų. Mindaugas Kiminskas pastaruoju metu dažnokai prameta. Žvelgiant, kad ir į Eurolygos varžybas. Tai buvo su Tel Avivo Maccabi. Pamenate dar taip pat ir rungtynės su Maskvos CSKA, kada nesportinės pražangos Mindaugui Kiminskui taip pat nepavyko sumesti abiejų baudos metimų ir pataikė dabar, jis tik vieną iš 2, 60-50. Mindaugas Lukauskis, jis dabar leidžia palisėti Aronui Lukasui. Netrukus į Kauno Žalgirio komandos sudėtį sugrįž palisėjęs Edas Kota. Na, o dabar
rungtynių sekretariatas perspėja Vilniaus Lietuvos ryto komandos sirgalius, kad už keiksmažodžius, kurie yra skirti Kauno Žalgirio komandai, o būtent jau su keiksmažodžiais skanduotės prasidėjo arenoje. Piniginėmis baudomis bus baudžiamas Vilniaus Lietuvos ryto komandos klubas. Ir štai taip. Tokį Jono Kozlausko spaudimą reikia išlaikyti Tomui Jasevičiui. Jonas Kozlauskas kaip ir visada pasižymi temperamentingų charakterių ir visada reaguoja į rungtynių arbitrų sprendimus, sužingsniuoja Deskotą, įsirėžęs į varžovą. Antanas Ramanauskas ir Tomas Jasevičius dabar užtikrintai abu užfiksavo šios žingsnius. Šypsosi Antanas Sireikas būtent tokiu skaičiumi. Grįžo į Kauno Žalgirio komandos gretas ir Arvydas Sabonis, kuriam dabar rungtynių arbitrai fiksuoja trečiąją pražangą. Visa tai tik trečioji Žalgirio komandinė pražanga, baudos metimai nėra metami. 2 minutės ir 47 sekundės iki kėlinio pabaigos. Aronas Lukasas prieš Edakotą. Pats meta Aronas Lukasas, jo metimas netaiklus. Sabas pirmas prie kamulio ir Žalgiris apsigina. Dabar jau žalgiriečių komandos sudėtis sustiprėjo. Grįžus į Sabonį ir Edakotai. Visa ir toliau nesiseka pataikyti iš 3 taškų zonos. Dabar vėl prameta Dainius Šalingas. Šiandien visi 4 jo 3 taškai skriejo pro šalį, o Žalgiris pataikė 3 metimus iš 12. Kaip palyginimui galima būtų pasakyti, jog Vilniečiai sumetė šiandien 7 tritaškius iš 15. Aronas Lukasas, Povilas Čiukinas ir kamuolys išsisuka iš lanko, o po to atitenka Vilniaus Lietuvos ryto komandai. Arvydas Sabonis pasižiūri dabar į laikrodį, pajokaudamas dabar bent jau taip su žurnalistais ir su savo kolegų žmonomis, na, o tuo tarpu minutės pertraukėlė. Vilniaus Lietuvos ryto komandos persvara, 2 minutės ir 10 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Šiandien dar daug laiko iki galutinio nugalėtojo išsiaiškinimo. 2 minutės šiame kėlinėje ir visas ketvirtas kėlinys. Vilniečiai turi kamuolį savo rankose. Simas Jasaitis, Aronas Lukasas bando atsidengti Vilniaus Lietuvos ryto komandos snaiperį Milinas Golevičius. Simas Jasaitis, tačiau to kol kas nepavyko padaryti. 10 sekundžių lieka aikštelės šeimininko atakai. Robertas Jevtokas prieš brolį ir metimas sudėtingas Roberto Jevtoko, tačiau pataiko Vilniečių komandos kapitonas ir 62-50. Andrius Šležas netrukus sugrįš į aikštę. Giedrius Gustas laisvas iš toli, netaiklus ir jo metimas šiandien. Žalgirio komandos snaiperiai tyli, o dabar Simas Jasaitis kalo kamuolį iš viršaus. 64-50. Minutė ir 20 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Edas Kota. Ir visą laiką dar ir ironiška Antano Sireikos šypsena stebint į įvykius aikštėje. Edas Kota iki galo ir metimas netaiklus, nors atrodo jau kamuolį nebėra kur dėtis, kaip kiti įkristi į krepšį. Aronas Lukasas. Pražanga. Atrodo Giedriui Gustui. Taip, Giedrius Gustas prasižengia, nustumdamas ir taip sustabdydamas Arono Lukaso prasiveržimą. O Simoje Saitį keičia Andrius Šležas. 64-50. Vilniaus Lietuvos ryto komandos tulbinančiai gerai sužaidusi trečiąjį kėlinį. Laimė jį 13 taškų skirtumų ir tai gali būti pagrindinis jų raktas į pergalę šios dienos rungtynėse. Perima kamuolį Giedrius Gustas ir prasižengia. Vilniečiai siusdami Giedrių Gustą prie baudų metimų linijos. Vietoj Povilo Čiukino aikštelėje vėl pasirodo Diki Simkinsas. Giedrius Gustas paskutinėse rungtynėse prieš Maskvos CSKA sumetęs visus savo metimus ir pelnęs 14 taškų, šiandien prametė bus savo tritaškius ir štai dabar turi progą pelnyti pirmosius taškus nuo baudų metimo linijos. Taiklus pirmasis metimas 64-51. Antrasis metimas taip pat. Žalgiris šiandien buvo 2 metimus metas 75% taiklumu, Vilniečiai 70%. Tiesa, Žalgiris baudos metą 2 dažniau už Vilniaus Lietuvos ryto komandą. Kauniečiai metė 20, Vilniečiai 10 baudos metimų. Per beveik 3 sužaistus kėlinius šiandien. Aronas Lukasas, Milinas Golevičius priversas mesti iš 2 taškų zonos. Jau pataiko Milinas Golevičius, 66-52. Ir Žalgirio komandos turbūt paskutinioji ataka. Dar
maždaug 5 sekundės turėtų likti ir Vilniaus Lietuvos ryto komandai, skaičiuojant teoriškai, jeigu Žalgiris išlaikys kamuolį visą laiką, tačiau jų ataką nutraukia Diki Simkinso pražanga. Arvydas Sabonis mes du baudos metimus. Daug replikų, daug šiandien pasisakymų savo atžvilgiu turi išgirsti ir rungtynių arbitrai. Tiek iš trenerių, tiek iš teisėjų, tiek iš žaidėjų pusių. Jau nekalbant apie sirgalius, kurie dažniausiai arbitro atžvilgiu būna nusiteikę nelabai draugiškai. Nepataiko Arvydas Sabonis baudos metimo. Tie patys 14 taškų skiria komandas ir antrasis Arvydas Sabonis metimas. 66-53. Ir 15 sekundžių. Vilniaus Lietuvos ryto komanda gali išlaikyti mažų mažiausiai tą 13 taškų persvarą, o galbūt net ją įtvirtinti ir padidinti. Būtent štai šios paskutinės savo atakos metu. Arnas Lukasas. Ir Milino Golevičiaus metimas netaiklus, beveik buvo pavykę viską padaryti tiksliai ir idealiai. Tiesa, klaidinant Arvydą Sabonį, Milinui Golevičiui pritrūko šiek tiek taiklumo. Tris kėlinius iki tol, tai yra Simonas Serapinas, vienas iš geriausių metikų, tačiau be jokios abejonės jam įsijungti šiandien žaidimą bus labai sunku. Žalgiriui reikia dabar taiklių metimų. Edas Kota iš toli pataiko tritaškį ir skirtumas mažėja iki 10, 66-56. Taip pat Žalgirio gretose Artūras Septokas, Mindaugas Timinskas ir Arvydas Sabonis. Vilniaus Lietuvos rytas, Aronas Lukasas, Milinas Golevičius, Robertas Jevtokas, Diki Simkinsas ir Andrius Šležas. Laisvas iš toli, nepataiko Andrius Šležas, tačiau kamuolį atkovojo Robertas Jevtokas. Milinas Golevičius šiandien niekada nelaukė, niekimirkos gauna kamuolį ir iš karto atakuoja iš toli. Pažanga Andrius Šležui kovoja dėl kamuolio, Simas Jusaitis yra visiškai užtikrinęs savo sprendimu dabar. Trečią kartą prasižengė Andrius Šležas šiandien. Ir Žalgiris pelnės 3 taškus pirmosios savo atakos metu, apsigina nuo Vilniaus Lietuvos ryto komandos atakos. Taip kliktai jau pačioje kėlinio pradžioje patvirtinamas, jog šiandien rungtynės nesibaigė. Anaip to. Simonas Serapinas, jo metimas iš vidutinio nuotolio netaiklus. Dabar 3 Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai atkovojo vieną vienintelį kamuolį. Vilniečių komandos atsakymas. Minutė 10 jau sužaista šiame kelinyje. Diki Simkinsas. Artūras Jevtokas. Vilniečiai atrodo dabar šiek tiek palėtins žaidimą pozicinėme poliame. 3 sekundės lieka iki atakos pabaigos. Nesuspėjo jau užbaigti šios atakos. Persistengė dabar ir Aronas Lukasas. Nebuvo progos mesti jam pačiam, o perdavimas jau buvo aidint 24 sekundžių sirenų. Taigi ir dar viena Vilniaus Lietuvos ryto komandos nesėkminga ataka ketvirtajame kėlinyje. Arvydas Sabonis. Rizikingas perdavimas ir perima kamuolį Andrius Šležas. Dabar jo metimas iš toli. Netaiklus dar kartą Andrius Šležas. Nepavyko jam. Jau du kartus vien tik šiame kelinėje pelnyti tritaškio. Andrius Šležas sąskaitoje šiandien kol kas 0 taškų, 2 pramesti dvitaškai ir 2 pramesti tritaškai. Edas Kota vėl imasi iniciatyvos ir vėl pelno 2 taškus. Visus 5 Žalgirio taškus šiame kelinėje pelnė būtent jis. Ir tų taškų dėka skirtumas mažėja iki 8, 66-58. Vėl pakrimpa parakų Vilniaus Lietuvos ryto komandos arenoje. Milinas Golevičius. Nėra taškų, pražangos taip pat, galima žaisti toliau. Andrius Šležas šitą sumaištimi bando pasinaudoti mesdamas iš toli, tačiau ir vėl nepavyksta pataikyti Andrius Šležui, kuris šiaip jau turi labai gerą ranką ir gali pataikyti net ir iš sudėtingesnių situacijų. Mindaugas Timinskas ir Artūrui Jevtokui išmuštas kamuolys iš rankų, tiesa pražanga. Pražanga atrodo Robertui Jevtokui, taip ketvirtą kartą prasižengė Robertas Jevtokas ir Vilniaus Lietuvos ryto komandos treneris Jonas Kazlauskas. Nieko nedelsgų, Žalgiris atsakė 5 ir dabar dar Artūras Jevtokas prie baudų metimo linijos atsitiesė šiek tiek kauniečiai ir dar viena problema yra ketvirtoji Vilniaus Lietuvos ryto komandos vidurio puolėjo ir komandos kapitono Roberto Jevtoko pražanga. Tačiau nepaisant jos, jis lieka aikštėje. O tuo tarpu jo brolis Artūras Jevtokas pataiko tik tai vieną baudos metimą ir Mindaugas Timinskas stebuklingu būdu išmuša kamuolį savo komandos draugams. Jis Edui Kotai nepavyksta pelnyti 3 taškų. Nors buvo laisvas, dar aišku, vilniečiai galėtų prisiminti tos 3 Andrius Šležo metimus, kada buvo laisvas Andrius Šležas, tačiau nubausti Kauno Žalgirio komandos tritaškais jam nepavyko visus 3 kartus. Robertas Jevtokas
ir 68-59, 3 minutės sužaistos trečiajame ketvirtajame rungtynių kelnyje. Edas Kota, Simonas Serapinas, Arvidas Sabonis. Ir kala kamuolį iš viršaus, Arvidas Sabonis, 68-61. Arvidas Sabonis atskaitoje šiandien jau 19 taškų. 6 dvitaškiai iš 8, taiklus tolimas tritaškis iš 2 ir 4 baudos metimai iš 5 bandymų. Jau nekalbant apie jo indėlį gynyboje ir atkovotus kamuolius. Aronas Lukasas. Mažas, bet greitas. Aronas Lukasas nuolat randa spragų Žalgirio komandos gynyboje. Tiesa šį kartą vis dėlto jo prasiveržimas iš lopo. Simonas Serapinas. Pagrindinė linija jam prasiversti neleidžia. Savas gauna puikų perdavimą kaip ant lėkštutės. Dabar kamuolys jam buvo padėtas Artūras Jevtokas, šio perdavimo autorius. Ir 68-63. 5 taškai. Beskiria komandos. Ir dar daug laiko. 6 minutės iki gėlinio pabaigos. Viljanas Golevičius užstrigo vilniečiai. Po to sėkmingai sužaisto trečiojo kėlinio. Simas Jasaitis iš toli. Netaiklus ir Simo Jasaičio metimas. Arvidas Sabonis atkovojo kamuolį. Ir nuotaika jau Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Ir galių tribūnose nebe tokia pakili, kaip pasibaigė trečiajam kėliniui. Edas Kota. Arvidas Sabonis. Simonas Serapinas. Vaikas Adonės pavargė. Ramirslavas Goks perdavimas. Ir dabar 2 taškus pelno Artūras Jevtokas. Kiek daug gražių epizodų galima pamatyti šios dienos rungtynėse. Ir svarbiausia, kad į šios dienos susitikimą vėl grįžta intriga. Tik tai 3 taškai liko iš Vilniaus Lietuvos ryto komandos turėtos persvaros. Ir dar 5 minutės ir 17 sekundžių. Žalgirio komanda rungtyniauja be Miroslavo Bejačius, be Mindaugo, tai yra be Dainių Šalingos, kurių veiksmus atrodo jaučiasi nuovargis. Ir tai matydamas Antanas Sireika išleido Simono Serapino ir svarbiausia šiandien beveik nepastebimas savo paties šešėlių yra Tanoka Berdas. 68-65, 5 minutės ir 10 sekundžių iki kelnio pabaigos. Mindaugas Lukauskis vos nepraranda kamuolį, po to neišlaiko. Mindaugo Timinsko jau nervai pasižengė Žalgirio komandos kapitonas, antroji pražanga jam, antroji ir komandinė, ir tuo tarpu skelbiama reklaminė minutės per trūkėlę. Epizodų iš Arvido Sabonio karaliavimų po Vilniaus Lietuvos ryto krepšių. Ir netrukus dar vienas Vilniaus Lietuvos ryto komandos bandymas nutraukti nesėkmių seriją ketvirtajame kelinėje. 2 taškus yra įmetę vilniečiai, kai kuriuose epizoduose jiems belieka kaltinti tik taip pačius save, kada laisvi ir iš patogių situacijų nepataikė keletą kartų Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Žalgiris tuo tarpu šį kelinį pradėjo labai susikaupęs. Povilas Čiukinas, 2 taškai ir pražanga. 2 taškai ir pražanga. Kauno Žalgirio komandos puolėjo Artūro Jevtoko, kuris prasižengė ketvirtąjį kartą. Tiesa, jį galėtų pakeisti Tanoka Berdas, net turėtų būti labai didelis šių krepšininkų lygio skirtumas. Artūras Jevtokas visų pirma galbūt daugiau darbo padaro gynyboje. Pataiko Povilas Čiukinas ir baudos metimą. Ir Vilniaus Lietuvos rytas patvigubina savo persvarą nuo 3 iki 6 taškų, 71-65. Mindaugas Timinskas. Tai viso su Žalgirio komandos ataka. Edas Kotas, Simonas Serapinas. Tu žingsniuoja Artūras Jevtokas. Toks yra rungtynių arbitro sprendimas. Antanas Ramanauskas atiduoda kamuolį Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams. Ir štai dabar jau piktelėjęs Antanas Sireika grąžins į aikštę Tanoka Berdą. 4,5 minutės iki kelinio pabaigos. Mindaugas Lukauskas. Aronas Lukasas. Prieš jį Arvidas Sabonis. Povilas Čiukinas gerą ranką ir puikų vidutinį metimą turi Povilas Čiukinas, tačiau šį kartą jam pataikyti nepavyksta ir Žalgiris atkovoja kamuolį. Edas Kota palaukė atskubančio Arvido Sabonio. Ir vėl gražus sumanimas, puikus perdavimas Artūro Jevtokui rankas, kad jis nepagauna kamuolio ir dabar jau Antanas Sireika prašo minutės per traukėlės. Rungtynio akimirkos greičiausiai kaip ir nebus aišku, kas šiandien stipresnė, tačiau Vilniaus Lietuvos ryto komanda dabar pirmauja 6 taškais ir dar turi kamuolį savo rankose. 2 Artūro Jevtoko klaidos iš eilės neleido kauniečiams prisertinti ir pasivyti savo varžovų ir dabar
Vilniaus Lietuvos ryto komandos atsakymas. Mindaugas Lukauskis. Žalgirio komandai po minutės pertraukėlės grįžo Tanoka Berdas. Ir klaidelė dabar žalgiriečių komandos gynyboje. Pražanga. Arvidui Saboniui. Arvidas Sabonis prasižengė ketvirtą kartą. Šiandien visai įmanoma, jog galėtų būti ir pratesimas rungtynėse. Štai tas epizodas. Bandė įdėti kamuolį iš viršaus dabar Povilas Čiukinas. Arvidas Sabonis pasitiko jį iškeltomis rankomis ir rungtynių arbitrai siunčia Povilą Čiukiną prie baudų metimo linijos. Šiandien Povilo Čiukino sąskaitoje 9 taškai ir štai dabar jis prameta baudos metimą. Prieš tai vieną buvo pataikęs. Sabonis, 4 pražangos jo sąskaitoje dabar jau. Antras metimas taiklus 72-65. 3 minutės ir 50 sekundžių. Žalgiris pasižengė 4 kartus, vilniečiai yra pasižengę 2 kartus šiame kelinyje. Arvidas Sabonis prieš Dikį Simkinsą. Tanoka Berdas. Ir Simonas Sarapinas meta iš toli, nepataiko, kamuolį atkovojo Tanoka Berdas. Ir Simonas Sarapinas atsidengia, tačiau tik tai ketvirtuoju bandymu ir berods su Dikis Ingrisa pagalba pavyksta pelnyti taškus dabar Tanoka Berdui ir visiems kitiems, kurie bandė kažką daryti po Vilniaus Lietuvos ryto krepšiu. 72-67. Arnas Lukasas pameta kamuolį, tačiau nebe Edo Kotos pagalbos, pražanga. Žalgirio komandos legionierių pražanga, kuris siunčia Arono Lukasą prie baudų metimų linijos. Aronas Lukasas šiandien taip pat ne visus savo baudos metimus sumetė užtikrintai. 3 taiklus metimai iš 5. Aronas Lukasas rezultatyviausiai savo komandoje. Šiandien pelnė 16 taškų. 14 įmetė Milinas Gorevičius. Tiesa, jau senokai jo nematėme pelnant taškų šiandien. O 12 pridėjo Simas Jasaitis ir Robertas Jeptokas, 10 įmetė Povilas Čiukinas. Žalgirio komandoje 21 tašką pelnė šiandien labai nedaug besilsintis Arvidas Sabonis, 14 Edas Kota. Jie šiandien yra Žalgirio komandos lyderiai. 6 taškai skiria komandas, 3 minutės iki kelnio pabaigos, Edas Kota. Arvidas Sabonis, Mindaugas Timinskas kerta pro galinę liniją, gauna perdavimą iš Arvido Sabonino. Atrodo, čia tokia geležinė taisyklė. Reikia atidavus kamuolį į Arvidui Saboniui, kirsti į baudos aikštelę ir kažkokiu būdu vis dėlto kamuolį gauti sugebėsi. Ir štai dabar tai baigėsi Povilo Čiukino pražanga. Mindaugas Timinskas prie baudų metimų linijos. Pataiko baudos metimą Kauno Žalgirio komandos kapitonas. 73-68. Antras metimas taip pat taiklus. 73-69. 4 taškai skiria komandas. Šiek tiek mažiau nei 3 minutės iki kelnio pabaigos. Kokios gražios ir kokios atkaklios rungtynės šiandien Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Ir paskutinis Lietuvos krepšinio lygos mačas šiais metais. Prameta Milinas Golevičius ir prameta gana stipriai, net nepanašus į taiklų metimą buvo jo bandymas mesti į krepšį. O dabar dar ir Dikis Simgidas palėgmina Kauno Žalgirio komandos užduotis, kadangi Arvidas Sabonį jis siunčia prie baudų metimų linijos, net nespėjusi sumušti kamuolio. Net tik tai dabar prasižengė vilniečiai ketvirtą kartą. Taigi, Žalgirio pozicinė ataka. Edas Kota, niekas iš aukšto ūgį neatsidengė baudos aikštelėje. Edas Kota pats meta ir šį kartą daro tą nesėkmingai. Apsigina vilniečiai, labai svarbus ir reikalingas buvo šis faktas jiems. Arvidas Sabonis kyšteli savo ilgą ranką, tačiau išsaugoje buvo kamuolį vilniečiai. Užmina ant galinės linijos Dikis Simkinsas. Aistros ir toliau lėjasi per kraštus. Štai tas epizodas užmynė tiek galinė linija Dikis Simkinsas ir Kauno Žalgiris turi dar vieną šansą sumažinti skirtumą. Edas Kota. Mindaugas Timinskas. Galima žaisti toliau. Ir 2 taškus lengvai taip pelno Tanoka Berdas, nors atrodė kalf kamuolį iš viršaus, tačiau paskutinė akimirka
Viskas baigėsi šiek tiek santūriau. Dainius Šalingas sugrįžo į Žalgirio komandos sudėtį vietoj Simono Serapino. Du taškai liko iš Vilniaus Lietuvos ryto komandos persvaros. Žalgiris kur kas sėkmingiau žaidžia šį kėlinį. Žalgiriečiai jį laimi 10 taškų skirtumu. 73-71. Milinas Golijevičius. Aronas Lukasas. Sudėtingas Arono Lukaso metimas, negali patikėti tuom, jog jam pražangą skiria dabar rungtynių arbitrai Mindaugas Timinskas. Tai trečioji jo pražanga, tačiau svarbiausia, kad Aronas Lukasas dabar turės galimybę mesti 3 baudos metimus. Keitimas Vilniaus Lietuvos ryto komandoje, kur vietoj Milino Golijevičiaus grįžta Mindaugas Lukauskis. O Aronas Lukasas prie baudų metimų linijos. Metimus parodo rungtynių arbitrai. Išmynė 30 linija Aronas Lukasas. 74-71 ir dar vienas metimas. Dabar kiekvienas taškas darosi vis svarbesnis ir svarbesnis. Ir antrai metimą užskaito Tomas Jasevičius. Dabar eina pasitarti. Jau Ramanauskas buvo susirenęs skirti dar 2 taškus ir šiek Vilniaus Lietuvos ryto komandai. Dabar vienas taškas, atrodo, kad nelietė kamulio. Tanoka Bertas tiesiog sutrukdė, paliesdamas lanką jam į kristi krepšį. Taigi vienas taškas įskaitytas, 75-71 ir minutės per traukėlę. Po paskutinio Arono Lukaso baudos metimo, kadangi tik tai lanką lietė, judindamas krepšį. Tanoka Bertas, kamulio jis nepalėtė, jeigu būtų palėtęs ir kamulio, tuomet dabar būtų 76-71. Tačiau, kaip ten bebūtų, Žalgiriui dar nepavyks pasivyti vilniečių, net jeigu jie ir sėkmingai sureks šią ataką. 4 taškai skiria komandas. Ir rungtynių apogėjus artėjo ir atrodo jau netrukus prasidės. Mindaugas Timinskas atspėjo sumanimą dabar. Mindaugas Lukauskis pavogdamas kamulį. Koks Dainiaus Šalingos blokas. Tiesa, stumtelėjo šiek tiek kairę ranką Dainius Šalingą, po to dešinę blokuodamas Mindaugą Lukauskį. Tačiau vilniečiams net ir dabar nesuspėjęs pelnyti taškų greitos atakos metu. Dabar vėl kelias į pergalę pasidaro kur kas platesnis nei Kauno Žalgiriui. 75-71 ir Mindaugas Lukauskis stoja prie baudų metimo linijos. Vienas iš tokių patikimų metikų. Baudas jis šį sezoną meta beveik 80 taiklumu. O taiko pirmąjį metimą 76-71. Ir antrasis metimas. Skrieja pro šalį, pirmasis prie kamuolio Tanoka Bertas. Minutė ir 5 sekundės iki kelnio pabaigos. Edas Kota, Mindaugas Timinskas. Galima žaisti toliau, Edas Kota. Mindaugas Timinskas, Tanoka Bertas. Ir Arvidui Saboniui pavyksta pataisyti kamuolį. 76-73, o taip nesikarščiuodami, niekur neskubėdami. Kauniečiai vėl mažina skirtumą, dabar jau jiems žūtbūt reikia apsiginti. Rezultatyvios atakos metu Vilniaus Lietuvos rytas jau labai rimtai galėtų pagalvoti apie pergalę šios dienos rungtynėse. Mindaugas Lukauskis, 8 sekundės ryto atakai ir pražanga. Pražanga Tanoka Bertui. Pirmoji pražanga jam, tačiau vilniečiai dabar vėl turi galimybę atitrūkti per didesnį atstumą nei esantis 3 taškai. Minutės per traukėlės prieš šios 2 baudos metimus paprašė Antanas Sireika. Dabar jam, jeigu jis patakys antrąjį baudos metimą, jį pakeis Povilas Čiukinas. Pirmojo metimo nepataiko Dikis Simkinsas ir jeigu antrasis būtų netaiklus, tai labai sukomplikuotų Vilniaus Lietuvos ryto komandos reikalus ir ta pergalinga situacija, kurią turi dabar vilniečiai. Antrasis metimas taiklus, 77-73. Povilas Čiukinas atsisėda, išeina į aikštelę, keisdamas Dikis Simkinsą ir dabar jau Žalgirio komandos ataka bando šiek tiek paspausti savo priešininkus vilniečiai. Prasižengė Mindaugas Lukauskis ir 2 Mindaugo Timinsko baudos metimai dabar. Sunku pasakyti, ar tai yra gerai ar ne. Labai greitai baigėsi Žalgirio ataka, tačiau žalgiriečiams
Atrodo, jau reiks vis dėlto pagalvoti ir apie priverstinės pražagas. 4 taškai skiria komandas. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa gali laikyti kamuolį 24 sekundės. Ir jeigu jie tai padarytų, dar Žalgiriui liktų tik 2,5 sekundės. Maža to, Mindaugas Timinskas prameta labai svarbų baudos metimą, kuris galbūt yra pergalės vertės. Mindaugą Timinską keičia Simonas Serapinas. 77-74. Taigi, kas dabar? Kita gynyba be pražangų ar vis dėlto? Varžovo stabdymas su pražangomis. Taigi, ką pasirenka žalgiriečiai? Atrodo, štai dabar tik suspėjo prasižengti. Simonas Serapinas, be jokios abejonės, šie taškai nebus įskaityti. Jau po metimo metė Arnas Lukasas, tačiau nepaisant to grožio iš jo paskutinio metimo tikrai neatimsiu. Patenkinti labai visi Vilniaus Lietuvos ryto komandos ir gali to paskutinio Arno Lukaso metimu. Ir vėl du baudos metimai. Svarstyklės, kuriuose kol kas svoris didesnis Vilniaus Lietuvos ryto komandos pusėje yra tęsiasi toliau. Arnas Lukasas, taiklus baudos metimas 78, o dabar ir 79-74. Žalgiriečiams reikia greitų tolimų metimų. Kitaip jie pasivyti savo varžovo negali. Edas Kota iš toli. Meta ir pataiko iš labai sudėtingos situacijos. Edas Kota 79-77 ir Simonas Serapinas atsitrenkė Mindaugą Lukauskį. Atsitrenkė taip ties nesportinės pražangos riba. Tiesa tik taip paprasta. Pražangą užfiksavo Antanas Ramanauskas. Du baudos metimai. Žalgirio viltis yra tokia. Reikia, kad Simas Jasaitis, tai yra Mindaugas Lukauskis, pataikytų tik tai vieną baudos metimą iš dviejų. Pataikęs abu. Mindaugas Lukauskis padarytų dar vieną žingsnį savo komandai pergalės link. Pataiko pirmąjį metimą Mindaugas Lukauskis, šaltakraujiškai, padidinamas skirtumą iki trijų, 80-77. Ir antrasis metimas. Taip pat taiklaus. Dabar jau Žalgiriui reikia mažyčio kalėdinio stebuklo. Reikia taiklaus metimo dabar ir Fortūnos šipsnį per lygus laikas. Sabonis iš toli. Netaiklaus Sabonio metimas. Atkovojo kamuolį Danoka Berdas. Tačiau lieka tik 2 sekundės ir Vilniaus Lietuvos ryto komanda galima sveikinti su pergale, kurią jie iškovoja. 4 taškų skirtumą 81-77. Štai tokia kalėdinė vilniečių dovana Vilniaus Lietuvos ryto komandos ir galim. Žalgiriui belieka guostis tik tuo, jog rungtynės buvo gražios. Ir žalgiriečiai šiandien pademonstravo vėlgi taip pat gero lygio krepšinį, kovėsi iki galo. Ir nepaisant to, dovanos Arvydui Saboniui jiems padovanoti nepavyko. Ką padarysi, žalgiriečių fanams sužojota, Vilniaus Lietuvos ryto komandai dar kartą sveikinimai su pergale. Na, o visus krepšinius ir galios ir ne tik juos stebinčius čia TV4 televizijos transliaciją, belieka pasveikinti su artėjančiomis šventėmis, su pusėmis, su šventomis kalėdomis. Didžiajame krepšinyje ir štai tokio lygio rungtynėse susitiksime.